7bet kazino. Lošimo automatai. 7bet kazino. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, su jumis sveikinasi laida Krepšinio zona ir aš jos vedėjas žurnalistas Gediminas Inčiūra. Šalia manęs pristatau komentatorius Vaidas Šeponis. Sveikas, Vaidai. Sveiki. O nuotoliu kalbame su nepailstančiu ir karjerą tebetęsiančiu snaiperiu Tomu Delninkaičiu. Sveiki, Tomai. Sveiki. Pakalbėsime laidos eigoje ir apie tai, kur dabar žaidžiate ir kaip žaidžiate, bet pirmiausia, turbūt atsispirkime nuo Eurolygos, nuo Kauno Žalgirio, aktualiausia visiems žiūrovams ir klausytojams. Ir Žalgiris po sėkmingo sezono starto patyrė pirmą pralaimėjimą, tokį skaudoką, namie nusileido Valencijos Basket, gal tas pralaimėjimas nebūtų tiek skaudus, jeigu ne taip, kaip jis buvo patirtas, tai trečio kėlinio pabaigoje net 29 taškai žalgiriečiai atsilikinėjo, galiausiai 15 taškų skirtumas buvo užfiksuotas. Tomai, bendrai, koks įspūdis apie šio sezono Kauno Žalgirį, ar labai trūksta ir galbūt jau pajautėte, kiek trūksta to Igno Brazdeikio išvykimo ir kol kas nėra naujoko jo vieta? Kiek teko stebėti, tikrai palieka neblogą įspūdį, kas liečia paskutinės varžybas su Valencija. Tai aš nenorėčiau kažkaip tai labai čia kritikuoti ar dar kažką. Nu, visiems visko būna. Vienos varžybos per sezoną dažniausiai tokios vis laikai vyksta, kur netikėtai didesnių to skirtumų tenka pralaimėti, bet... Nemanau, kad čia reikėtų panikuoti, tikrai atrodo Žalgiris neblogai, viskas gražiai sustiguota yra, o kad trūksta vieno žaidėjo, tai kiekvienas išėjimas yra kažkiek, tai kiekvienai komandai yra skaudus, taip kad aš manau vis tiek ten yra klube žmonės, kurie dirbo tuo klausimu ir anksčiau ir vėliau papildymas bus. Vaidai, Valencija savaitgalį Ispanijoje patiesė ir Barcelona, tai gal įrodo, kad neatsitiktinai Žalgiris pralaimėjo ir Valencija gali būti šio sezono atradimas Eurolygoje netgi. Taip, jie turi labai talentingą trenerį, Aleksą Mumbrų, kuris gerai išnaudoja žaidėjų stipriasias savybės ir manau, kad žalgiriečiai kiek užliuliavo tas faktas, kad na, Valencija, čia nors ir gerai pradėjo Eurolygo, bet daugelis ekspertų prognozuoja vietą turnyro lentelėse apačioje, bet šį sezoną Valencijos komanda labai puikiai pasikomplektavo, labai tapo atletiška, su daug gerai pataikančių veržlių gynėjų ir aš manau, pagal potencialą tikrai gali žaisti atkrintamosiose varžybose ir puikiai pataikė tritaškių, žalgiriečiai davė daug laisvės, kai jau atrodė, jau reikia susiimti, nepavyko to padaryti, kaip kažkada praeis sezoną prieš Berlyno Albą irgi buvo minus 20 ir Žalgiris laimėjo, bet Valencija nu, yra visai kito kalibro komanda. Vaidai, jau tu esi užsiminęs, anoje laidoje atrodo, kad Žalgiris kažko priminė šį sezoną Lietuvos rinktinę, kol liejosi tritaškį, krito smagiai tritaškį, tol buvo lengvo žaidimas, pergalės. Tomai, ar gali būti, kad galbūt per geras vaizdas buvo mums susidaręs apie Žalgirį, nes tie tritaškį krito pirmavome lygoje, Menekas ten 70% iš trijų taškų už zonos atakavo, o vat su Valencija nepakrito jau tritaškiai 7 iš 28 atrodo, ir tai ten Lukas Lekavičius gale porą darymėte pagerino tą procentėlį kažkiek. Ar gali būti, kad galbūt per gerai vertiname Žalgirį, kai krenta tritaškiai, jie iškraipo tą realų vaizdą kažkiek? Ne, tai aš sakau, nenorėtųsi čia dėl vienų rungtynių kažką tai labai per daug kritikuoti, diskutuoti ir taip toliau. Nu, sakau, visko pasitaiko, ne visada tie metimai sukrenta. Aš pats sakau, iš savo praktikos žinau, kad atrodo vieną dieną gali viską pataikyti, nu, būna tokių dienų, kada nu, tiesiog jauti tą kamuliuką, bet nu, kamuolys nenori kristi į krepšį. Tai nežinau, sunku pasakyti, nu. Bus, reikia dar pažiūrėti keletą varžybų ir stebėti, kaip. Bet šiaip sakau, sukomplektuota yra tvarkinga, yra metikų, yra kurie veržiasi, yra kurie kūrė. Taip kad man palieka tikrai neblogą įspūdį Žalgiris. Tomai, nežinau, ar pats skaitėte, girdėjote čia prieš savaitę, gal Kazys Maksvytis buvo paklausęs po rungtynių su Vitorijos Baskonija, ar jam yra
tekė turėti kurioje nors savo vadovaujamoje komandoje geresnį snaiperį už Bredį Meneką, nes jis Baskonijoje 5 iš 5 sumetė tritaškių ir Kazys paminėjo, kad buvo dar toks Tomas Delininkaitis, kadaise pas jį, kuris mažų mažiausiai nenusileido turbūt Bredžiui, ar paglostė tokie Kazio žodžiai? Ne, be abejo, išgirsti iš trenerio lūpų tokį palyginimą, tai yra tikrai didžiulė garbė, man tikrai labai malonu ir labai tikrai nustebino, o žinant trenerį, tai iš tikrųjų labai labai geras treneris, labai talentingas treneris, labai geros širdies žmogus yra, taip kad labai didžiuojas tikrai trenerių Kaziu. Vaidai, daug kas tarkuoja nuo sezono pradžios jau naujoką Žalgirio Nazo Mitrulongą ir pažiūrėjau tą išplėstinę statistiką pažangėje ir atspindi jo irgi skaičius turbūt ir kad neduoda jis daug naudos, pagal pliuso minuso yra prasčiausias visoje komandoje, minus 29 po tų 5 turų, pagal gynybos ir puolimo reitingus irgi prasčiausias minus 44. Tai plus labai dažnai, kai polime yra dar tas vienas statistikos rodmuo usage vadinamas, kai kiek tu užbaiginėjai atakų būdamas aikštėje, tai pas jį yra aukščiausias 30%, net kai būna aikštėje, Nazas pats užbaiginėja atakas, Evansų, pažiūrėjau, yra 26, Šmito 23 ir prieš realą prisimename Lindo Potavareso blokais su Valencija, metė neparuštas tritaškis, nelogiškus. Ar jaučiasi, kad forsuoja Nazas kartais? Taip, geras klausimas, jaučiasi. Jis nežaidžia labai daug ir per tą laiką nori tiesiog sublizgėti neres iš kailio ir dažnai priima neteisingus sprendimus. Aš jau anksčiau sakiau šitoj laidoj, kad tai žaidėjas neturintis vienos labai geros savybės. Neris yra labai taiklus, nei staigus, kuris pirmo žingsnio gero, visko turi po truputį. Aš manau, kad ir šį sezoną bus rungtynių, kuris sužais labai gerai, fantastiškai, bet tai spėju, kad tai bus retai. Tarkim, buvo svarstymai gal pasilikti Taylorą, bet kaip jie su Evansu galbūt kamuliu nepasidalė tokių svarstymų ir Tayloras gavo gerą pasiūlymą labai pelningą Kinijoje, kažin, bet aišku, manau, Tayloras yra individualiai stipresnis žaidėjas, na, bet daugiau Tayloras pirmas numeris, o Mitrulongas yra antras numeris. Mitrulongas gali neblogai pasiginti, bet kol kas per daug ir gynyboje neblizga. Taip, jo, sakau, yra apibūdinimas, kad gynyba yra silpna, puolimas tragiškas, jeigu taip išversi, pažaidžiu, pagal tas rodmenis. Į kurią poziciją Žalgiriui reikia pastiprinau tavo manimu? Sakai, kad Tayloras, kuris tempia per LKL finalus, būtų kaip ir tas pirmas buvęs pirmoji pozicijoje, bet galbūt ir trūksta to, kurie matome, kaip Evansas prisėda, stringa Žalgiris. Nu, taip, bet nu, šiuolaikiniam krepšiniai dažnai žaidėjo pareigas atlieka tokie kombo gynėjai, netikrieji žaidėjai. Prisiminkim, kad ir kokį Lietkabelį anksčiau dažniausiai su kombo gynėjais į žaidėjo poziciją, ar kaip Valinsk. Jeigu į žaidėjas kombo gynėjas žaidžia pirmu numeriu, bet jis turi labai gerą prasiveržimą, tada viskas tvarkoja. Jis dažnai pritraukia prie savęs du žmonės, nusimeta kamulius, kamuolys vaikšto ir trukinėja, tada varžovo gynybą, bet kai toks krepšininkas be prasiveržimo, tai aišku, tada galbūt reikėtų ir tikro žaidėjo. Manau, Žalgiriui reikia antro numerio į Brazdeikio vietą, vis tiek tai Brazdeikis, nors ir neblizgo Olimpiakos komandoje, bet individualiai labai stiprus, kuris vienas gali kartais nulemti rungtynių baigti. Nors irgi ten ginasi nestebuklingai, bet matom, kaip patobulėjus ir pasaulio čempionate. Dar vienas statistinis dalykas, tai kad Žalgiris vis dar yra, net ir po tragiškų rungtynių su Valencija, pirmas pagal 30 pataikymą, beveik 43%, bet paskutinis pagal puolime atkovojamus kamuolius. Kas galbūt gali lemti, Vaidai? Kas gali lemti? Nu, manau, kad Heisas, vidurio puolėjas pagrindinis, nors yra šoklus, bet neturi stipraus kūno. Ir jeigu varžovai atsitveria, jam sudėtinga pagal taisyklės pasistumti, atsidurti arčiau krepšio ir imti tuos kamuolius. Birutis, ilgos rankos, ūgis, bet truputį per lėtas
Šmitas gali neblogai imti kamuolius. Nu, kol kas Olanovas negeriausias sportinės formos. Na, agresijos kažkiek polime trūksta. Agresijos po varžovų lenta grūmentis dėl kamuolių. Kadangi Vaidas paminėjo Edgarą Ulanovą, Tomai, Edgaras vasarą nepadėjo Lietuvos rinktinėje, motivuodamas, kad nori kuo geriau pasiruošti klubiniam sezonui, bet kol kas sezono pradžioje tikrai nėra toks geras, kaip kad praėjusį sezoną. Kaip tu vertini galbūt motivavimą jo, kodėl jis nepadėjo rinktinėje ir kodėl gavęs poilsio jis netrodo geriau nei, kad, pavyzdžiui, tas pats Tomas Dimša ar Rolandas Šmitas grįžė iš rinktinių, kur atrodo turėtų būti pavargę po ilgų čempionatų. Nežinau, sunku pasakyti, čia neįlysi į kiekvieno žaidėjo, suprantat, galvas, gal tiesiog gal nėra tos traumos išsigydytos iki pat galo, gal kažkur tai vasara buvo nedadirta, sunku pasakyti, negaliu dėl to, bet aš tikrai neperginu dėl Edgaro, nes jeigu prisiminsim berods jo sugrįžimą iš po Fenerbahčės klubo į Žalgirį tą pirmą sezoną, jeigu aš neklystu, jo startas buvo lygiai taip pat katastrofiškas. Nu, kaip įvardinti, ne katastrofiškas, o labai blogas, tikrai. Bet, žinant, sakau, Edgarą ėjo lipo tais laiptais, kol įgavo sportinę formą ir viskas susitvarkė į savo vietas. Taip kad aš manau ir šiam sezonė, aišku, visi nori to rezultato čia ir dabar. Bet, nu, kartais taip nutinka, kad ta forma galbūt šiek tiek ateina vėliau nei norėtųsi. Taip, Vaidai, dar Šarūnas Jasikevičius, man atrodo, yra pasakęs, kad Edgaras pradeda žaisti pavasarį ir kažkada tik tai gerai žaisti. Šią savaitę ketvirtadienį laukia Vilerbano Asvelis, atvyksta į Kauną. Na ir čia turbūt jau negalima paslysti. Buvo planuojamos dvi pergalės prieš Valenciją ir Asvelį, tai bent vieną reikia paimti, ar pavojingas Asvelis pakeitęs trenerį. Taip, nors visas rungtynės pralaimėjo Vilerbano komanda, bet jie labai yra padidinę biudžetą, turi konkurencingą sudėtį, galbūt tik atsarginių žaidėjų suolas trumpas ir visada pavojinga žaisti prieš tos varžovus, kurie turi naują vyriausią trenerį. Štai, pavyzdžiui, atėjo Čianakas ir Žalgiris turėjo vargo, kiek su 7 bet lietkabelio, o žinom, kad po Ceko yra, na, emocijų bomba tikra, kuris, na, tai bus emocingiausias tos lygos treneris ir manau, kad turi kvėpti, pažadinti to Asvelio žaidėjus, bet Žalgiris gavęs tokį šaltą ledinį dušą, galima sakyti, kai dabar populiaru sakyti, manau, kad namie turėtų nugalėti tikrai Prancūzijos klubą. Kągi, mūsų laikas jau įpusėjo laidos, turime trumpam įsiskirti, po reklaminės pertraukėlės grįšime į studiją ir tęsime pokalbį. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Tęsėme krepšinio zoną ir Tomai dabar pakalbėkime apie tą lygą, kurioje pat žaidžiate. Su Jurbarko kario komanda kovojate 7bet NKL, nacionalinės krepšinio lygos čempionate. Ir kol kas garbingai kovojate, trečioje vietoje esate, nusileidžiate tik Palangos Olimpui ir Telšiams. Būtent Telšiams pralaimėjote šį savaitgalį porą taškų, 6 pergalės, 2 pralaimėjimai jūsų sąskaitoje. Kaip vertinat sezono pradžią ir kokie tikslai keliami komandai? Ar bandysite pakilti į LKL gal net? Apie tuos tolimesnius planus kol kas nenorėčiau kalbėti labai taip garsiai, bet žinant visą organizaciją, kaip žmonės stengiasi tenai, kiek jie atiduoda šitam klubui, jie atėjo į NKL nebūti patrankų mėsa. Ir jeigu eiti dalyvauti, tai dalyvauti ir stengtis užimti kuo aukštesnę vietą. Tai, o sezono startas, jeigu tai atvirai pasakius, aš tikrai nesitikėjau, kad taip startuosim. Visą laiką pasąmonėje kažkur tai norisi laimėti, žinant, kad mes atėjom kaip naujokai. Bet
tam tikros galimybės susiklostė ir keletą varžybų tokių labai sunkių išlošėm, tai startas tikrai džiugina. Kaip tas kolektyvas, ar smagus, daug veteranų, Lukauskis, Vasilius, Šarakauskas, jūs, Tomai, ar randat bendrą kalbą, kokia atmosfera komandoje? Viskas tvarkoja, dėl to sakau, aš jau praeitais metais minėjau, čia kolektyvas yra moka suburti į komandą tokius žmonės, kur jeigu atvirai kalbant apie praeitus metus, tai aš tiesiog laukdau, nes matot, aš pasirašiau sutartį tik tai į varžybą atvažiuoti, nes aš treniruodavausi su dar praeitų metų tą komandą Palangos Kuršiais. Aš dalyvaudau visuose treniruotėse, tai aš ten palaikydavau formą, varžybą studijuodavau į Jurbarką. Tai aš nemeluosiu, laukdavau penktadienio, šeštadienio vien tam, kad nuvykti, nes tikrai komandos atmosfera buvo, sakau, nesitikėjau, galvojau, kad bus blogai, bet kaip atvažiavau, pamačiau, kad jau ne vienam interviu minėjau, kad kai kuriuose LKL klubuose organizacijoje nedirba taip, kaip dirba Jurbarke žmonės. Tai tikrai paliko labai, labai didelį įspūdį, kaip pasakyti, trečio diviziono komandoje žmonės taip dirba, taip stengiasi dėl bendrų rezultatų. O koks yra lygos lygis apskritai? Matome, kad Olimpas, vienas lyderių lygos ir LKL klubus nugali Karaliaus Mindaugo taurės turnyre. Galbūt ir LKL lygis išaugęs ir artėja prie LKL, aišku, ten grandų neskaičiuojant. Aš jau kažkada, kai teko jau su Jonava dalyvauti NKL, sakiau, kad tikrai ganėtinai stipri lyga, labai daug jaunų yra, kurie nori įrodyti, nori lipti į aukštesnį lygį ir stengiasi, kaip čia liaudiškai tariant, kandai tuos achilus, neduoda lengvai kvepuoti, tikrai lyga stipri. O nuo to laiko praėjo, jeigu aš neklysiu, ten 2 ar 3 metai, aš nepajaunėjau, pasenau, aš puikiai suprantu, kad nebėra to greičio, koks buvo ir ką galėdai padaryti. Taip kad su kiekvienom rungtynėmis darosi vis sunkiau ir sunkiau žaisti. Tai tikrai lygis yra aukštas, kiekvienose varžybose reikia atsiduoti maksimaliai. Bet sėkmingai ir asmeniškai startavote, buvote net ir vienos savaitės MVP lygos pripažintas, tritaškus metate vis dar labai aukštų 47% taiklumu. Šiaip kaip iš sveikatos pusės jaučiatės ir kiek dar planuojate pajudėti krepšinio aikštelėje? Sveikata iš tikrųjų kol kas leidžia, aišku, tie jau atsistatymai, būkim biedni, bet teisingi, jie užtrunka, nebėra taip, kad ten vienos dienos polisio užtenka ir jau gali toliau žaisti, kaip anksčiau būdo. Tai yra normalu, aš viską tą puikiai suprantu. O krepšinį norisi žaisti, tik kartais ne visą laiką gaunasi taip, kaip esi suplanavęs, nesakau. Aš nei optimistas, nei pesimistas, aš visą laiką juokauju, aš surrealistas ir suprantu, kad kūnas yra, nebėra toks greitas, kaip anksčiau. Vaidai, tavo nuomonė apie Tomo šiaip spalvingą karjerą, kokio lygio jis buvo snaiperis savo pikiniais metais ir ką jis dar dabar tebe sugeba tavo akimis? Aš manau, kad jis eina geriausių Lietuvos snaiperių, tikrai dešimtuką, tai tikrai gal net penketuką. Ir dar pažiūrėjau statistiką, kad Tomas meta ir daug dvitaškių, vadinasi, ne tik tas veteranas, kur trinasi ties perimetru ir laukia, kada išmės tritaškiais, jinasi kažkiek ir veržės, ir meta iš vidutinio nuotolio. Dar mane nustebino maloniai, kad padaro tik po 0,8 klaidos per beveik 30 ir žaidžia beveik 30 minučių. Gal patardaimų nedaro dėl gal to. Nu, bet niekas netima kamulio. Ir žodžiai, komanda tikrai turi potencialo, išvyko įveikė ir Marijampolės klubą. Tik kažkiek gali būti neramų klubo gerbėjams. Vis tiek 4 žaidėjai žengia į 5. dešimtmetį.
kiek jam užteks parako, kiek užteks marvės ar ilgam. Ir Tomo norėjau paklausti, jeigu patektumėt į LKL, ar dar žaistum Tomai, ar nebe? Čia viskas priklauso nuo klubo. Sakau, kol kūnas leidžia, galiu judėti, bet vėlgi, lipant kuo aukščiau, tuo lygis ir greičiai vis darosi didesni ir aukštesnis, taip kad didžiulis klaustukas, ar pats sugebėčiau atbėgioti su visais tais sprinteriais, va čia klausimas. Bet laikaisi turbūt sportinio režimo, tai gal problemų nebūtų, ar nelabai laikaisi? Ne, taip, tas tai iš tikrųjų tiesa, sportuoju individualiai, nes ir vasarą neapleidžiu, nes žinau savo kūną ir kuo ilgiau esi be sporto, tuo sunkiau po to yra įsivažiuoti, įeiti formą ir panašiai. Taip pat stengiuosi visą laiką palaikyti sportinę formą ir pasibaigus sezonui, pajudėti, krosus pabėgioti, pakilnuoti svorius. Tomai, į LKL reiktų dar sezonui grįžti pačiam, manau, nes šį savaitgalį Justinas Gorhamas pagerino visų laikų tritaškių pataikymo vienose rungtynėse rekordą 8 iš 8 sumetė, pačiam Tomai yra pavykę 7 iš 8 įmesti, tai reiktų pakoreguoti tą rekordą. Šiaip apie NKL norėjau paklausti, atsisakė NKL finalo ketvirto formato ir dabar atkrintamosios bus serijos, iš pradžių ketvirtfinaliai iki 2 pergalių, pusfinaliai ir finalai iki 3, tai jūsų kaip veteranų komandai turbūt tai nėra pati optimaliausia sistema, kaip vertinat ją. Ar užteks jėgų sezono finiše? Matot, kaip yra su tais finaliniais ketvirtais. Jeigu taip kalbėti iš mano asmeninės pusės, man serija būtų lengviau, nes matot, finalinis ketvirtas yra gerai toms komandoms, kurios yra šiek tiek silpnesnės, ne? Nes jeigu, daleiskim, lyderiai ateina į finalinį ketvirtą, na, vienos varžybos visą laiką gali būti kažkokios tai blogos. Ir tas netikėtumo faktorius, jisai egzistuoja visą laiką. Netikėtai gali viskas pakrypti. Taip kad čia yra daugiau šansų yra toms komandoms, kurios nėra favoritas. Kai tu esi favoritas, serija yra lengviau žaisti dėl to, kad na, vienos varžybos pralaimėtos, jos dar nieko nelemia. Tiesiog yra serija ir reikia ten ar iki 2, ar iki 3 pergalių žaisti toliau. Taip kad man asmeniškai tai yra geriau serija. Ir paskutinis klausimas, Tomai, pats esate vienu paskutiniu Lietuvos rinktinės medalių laimėtojas, 2010 pasaulio čempionato bronza, 2013 Europos čempionato prizininkas, 2015 dar buvo, 2015 lietuviai kopė ant prizininkų pakilos, bet nuo to meto stojo ilga ir sausra. Jūsų kokia nuomonė, kodėl tiek jau dešimtmetį nepavyksta lietuviams grįžti į patį elitą ir užsikabinti kokios nors prabos medalių? Nežinau, sunku pasakyti dėl ko. Kaip ir jau buvo kalba Žalgirį apie Ulanovą, ne, tai aš galiu, sakau, daugiau mažiau visais lietuviais pasitikiu ir žinau, kad kurie dabar net nerodo sportinės formos, anksčiau ir vėliau jie ją parodys, ir nes jie yra visi darbštus, jie visi nori, čia kalbant apie legionierius, būtų daugiau tokie didesni klaustukai. O apie Lietuvos rinktinę kalbant, supranta, tai vėlgi, na, žmonės atvažiuoja ne tam, kad praleisti vasarą, pasivaikščyti ir taip toliau. Taip stengiasi, na, kažkas tai nesigauna. Kas nesigauna, ten jau reikėtų lysti į vidų ir žiūrėti, dėl ko, kas ir kaip. Norėtųsi, aišku, kad tie medaliai ateitų. Jeigu atvirai, tai šiemet labai tikėjausi, kad jie turėjo būti, bet vėlgi, matot, vienos varžybos nelemtos, kurios viską pakeitė. Taip kad. Gerai, ačiū Tomui, supratome. Sėkmės aikštėje, ačiū skirtą laiką, ačiū ir tau, Vaidai, čia buvo laida Krepšinio zona, pasimatysime kitą savaitę. Iki. Seven Bet Casino. Lošimo automatai. Seven Bet Casino. Lošimo automatai.
Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.